Šiandien atkalbinsim mūsų studijos šokėjus ir klausim, kaip jiems sekėsi per jų pirmą šokių pamoką. Tai Dimantė, kaip tau sekėsi? Buvo 2014 metai, rugsėjo pradžia ir vėlavau pusvalandį. Labai bijojau, bet labai patiko. Nelabai ką atsimenu, atsimenu tik tiek, kad mane atlydėjo mama ir sesė, o sesė labai puikiai prižiūrėjo mane salėje. Žiauri gerai pavariau, mama sakė, buvau pati geriausia. Atsimenu, nes visą naktį po to nemiegojau. Galvojau lankyti toliau ar ne. Atsimenu, bet aš labai gėdinausi. Atėjau į studiją nieko nepažinodama, bet labai norėjau šokti. Atsimenu labai gerai, buvo baisu ir nieko nesupratau ir galvojau šokį ne man. Tai mes mokėmės bangelio. Galvojau, kad wow, žinot, bangelio. Biškai bijau, bet man labai patiko ir džiugiuosi, kad mamytė išvedė šokis, nes pirmiausia nelabai norėjau. Jis šoka pas mane, ateikit šokt. Aš atsimenu, kad tai buvo rugsėjo vakar. Ne, čia iš naujo. Tai tiek. Taip gerai! Kartojam. Taip gerai!